Aš šitai gavau labai sunkiai. Čia yra limituoto leidimo vanilinis miau. Man pavyko jį gauti ir aš turiu jį paragauti. Aš myliu šitą žydrą įpakavimą tiesiog. Aš nekenčiu šitų... Kas sudėtis yra? A, nereikėjo išplakti. Pienas, cukrus ir vanilės sirupas. Ir dar kažkokių medžiagų, kurias aš tik chemijos kabinete esu matęs anyways. Man kažkas sakė, kad čia yra kakavos skonis. Arba kavos, arba karamelinio. Ne, čia literaliai vanilės skonis, ta prasme. Jo, ar jie ištirpdė vanilinius ledus? Ar dabar nebežinau, koks mano mėgstamiausias miaus skonis? Ne, iš tikrųjų geras. Ar aš 2 eurus mokėjau už pieną?